Kaip negėda jums mėtyti šiukšlės? Va čia. Va, pažiūrėkite. Va, va. Čia mėta šiukšlės. Ar gražu? Ir va tenai. Numėtėt. Ten, ten, ten. Ežeras griežta, gražus, čia maudžiaus, vasara, lauksiu kitos vasaros, pažiūrėsim, ką atneš tie drakono metai. Kaip jums negėda šiukšlinti? Negėda. Aš ne vieną šiukšlės nemetu. Iki pasimatymo.